Sveiki, aš Aistė iš Meškiukų bibliotekos. Labai pasilgau žiedų, gėlių, todėl šį kartą nusprendžiau apsilankyti Klodo Monė sode. Čia pieva? Ojojojojoj, nebandyk čia stotis. Anksčiau čia buvo pieva, bet dailininkas užtvenkė upelį ir prisodino vandens lelijų. Dabar čia jo tvenkinys. Gal ir keista, kad žalias? Bet kokia yra tikroji vandens spalva? Ramus vanduo atspindi pakrantės augalus ir dangų, bet neslepia susipynusių vandens augalų. Juk šio tvenkinio vanduo labai skaidrus. Tuo rūpinasi ėdrus karpiai ir sodininkas, išgrebiantis visas šiukšleles. Kam dailininkui tvenkinys? Viskas dėl tų lelijų. Matai, kokios jos spalvingos. Anais laikais Prancūzijoje tokios neaugo. Kai mane sužinojo apie naujai išvestą rausvų lelijų rūšį, jis būtinai panoro jas auginti. O kai užaugino, pamėgo jas tapyti. Juk šiame sodo kampelyje būdavo taip ramu. Aišku, kol neatlėkdavo vaikai. Monė turėjo vaikų, jiems patiko sode? O taip, dailininkas augino visą pulką vaikų, tik jis buvo labai griežtas ir neleisdavo jiems dikinėti. Kol šeima buvo neturtinga, Monė vaikai patys turėdavo ravėti gėlynus ir laistyti augalus. Ne visi tai mėgo. Jiems labiau patikdavo irstytis tvenkinyje arba sėdėti ant tiltelio. Kodėl tiltelis toks status? Gal jis toks tik atrodo, nes mes jį matome iš apačios, tarsi plaukdami valtele. O gal ir buvo jis toks išsirietęs? Juk mane nerūpėjo, ar tiltelis bus patogus. Jis ten norėjo, kad tvenkinys būtų panašus į japoniškas graviūras. Net bambukų pasodino. Tik aš žinau, ar japoniški tilteliai būdavo tokios ryškios turkios spalvos. Sunku išžiūrėti, kas ten auga. Iš tiesų, kartais net sunku atskirti, kur baigėsi lelijos žiedas ir prasideda lapas ar vanduo. O jei į paveikslą pažiūrėtum iš arčiau, pamatytum tik įvairios spalvų dažų guzą. Monė nerūpėjo smulkmenos, jis norėjo nutapyti savo įspūdžius. Kad sėdėdamas priešais paveikslą, tu galėtum pajusti virpančią saulės šviesą, o gal net išgirsti kurkiančią varlę ar prazvimbentį laumširgį. Kad pagautų tuos įspūdžius, Monė turėjo tapyti labai greitai. Jis visada tapydavo lauke? Dažniausiai, o prie šio tvenkinio ateidavo ypač dažnai. Pats tvenkinys yra Monė kūrinys, ir jam buvo įdomu, kaip šis atrodo pavasarį ir vasarą, dieną ir vakare, šviečiant saulį ir apniukus. Dažnai dailininkas nespėdavo užbaigti paveikslo, ir saulė pasislėpdavo už debesų, ar pakildavo vėjas. Tada iščiupdavo kitą drobę. Taip tvenkinys atsirado dešimtyse paveikslų. Ar įsivaizduoji, kaip jis atrodė leidžianti saulį į rudenį, ar anksti pavasarį? Dailininkui nenusibosdavo tapyti tą patį? O, jis ir netapė to paties. Juk iš tiesų jis tapė šviesą ir atspindžius, kurie nuolatos mainėsi. Įsivaizduoji, kokios tai linksmos įspūdžių gaudynės? Tokių paveikslų neįmanoma visiškai užbaigti. Pasižiūrėk, kiek dailininkas paliko neuždažytų vietų. Kaip jis skubėdamas tepė ryškiai žalį ir geltoną dažą, kad paveikslė jie virstų saulės nutviekstais augalais. Anais laikais daugam atrodė, kad Monė tapo per ryškiai ir per grubiai. O kaip tau atrodo?